Taigi šiek tiek dar pakalbėkime apie dvasinį Egiptą. So let's talk about the spiritual Egypt, Apie Tarybų sąjungą. about the Soviet Union. Na, čia daug tokių dalykų yra, čia tiek visko yra. There are a lot of things in the scriptures. Biblija yra toks geopolitikos vadovėlis. The Bible is such a geopolitical textbook. Aukščiausia politologija. Here we have the highest political science in the Bible. Ateis laikas, kai kanoniniai teritorijai Tarybų sąjungos. And there will come a time when in the canonical territory of the Soviet Union, Diplomatai, kariškiai, valdininkai, the diplomats, statespeople and military turės Tanachą prie savęs kaip vadovėlį visų sričių. will have the Tanakh next to themselves as a textbook for all the aspects of life. Dabar Rusijai tai Dugino studijuoja, visi Dugino knygą nešiojasi. Now in Russia everybody carries the works of Dugin. Ir net nepagalvoja, kad Duginas tą visas perprato iš Biblijos. And they don't even realize that Dugin realized all those things from the Bible. Tai žodžiu, Biblija nėra jų pasakų knyga, kaip čia įsivaizduoja. The Bible is not a book of stories. Tai politika, ekonomika, teisė, kultūra, moralė. It is a book of political science, of morale, of law. Na, einam prie simbolių dar Egipto. Now let's return to the symbols of Egypt. Jeremija 46 skyrių, paskaitykim 7-8 eilutės. Let's read Jeremiah 46, 7-8. 46 skyrius, 7-8 eilutė. Kas kyla lyg potvinis, lyg upės vanduo nerimsta. Egiptas kyla kaip potvinis, kaip upės vanduo nerimsta. Jis sako, aš pakilsiu, apdengsiu žemę, sunaikinsiu miestus ir jų gyventojus. Who is this that rises like the Nile, like rivers of surging waters? In Egypt rises like the Nile, like rivers of surging waters. She says, I will rise and cover the earth. I will destroy cities and their people. Pakilsiu, apdengsiu žemę, sunaikinsiu miestus ir jų gyventojus. I will rise and cover the earth. I will destroy cities and their people. Prisiminkim, pirmasis Tarybų sąjungos himnas buvo Internacionalas. And we can remember that the first anthem of the Soviet Union was the International. Pasaulį seną išardysim, iš pamatų ir tuo naujai pasaulį atstatysim, kas buvo nieks, tas bus viskuo. And in a sense, that anthem said that it will deconstruct the old world and rebuild a new one. Bet kita vertus, Tarybų sąjunga tai Leninas. But in another aspect, the Soviet Union is Lenin. Ji pastatyta ant jo ideologijos. The Soviet Union is built on Lenin's ideology. Jis organizavo 17 revoliuciją. And he organized the revolution in 1917. Ir atvedė tą partiją bolševikus, kurie kiaus Tarybų sąjungai valdžią. And he brought the Bolshevik party to power. Jis vadovavo pilietinio karo metu ir buvo pasipriešinimas tiek vidinis baltoji armija, tiek išorinė intervencija sutriuškinti. And he was the leader and fought in the civil war and was victorious over the White Army and other internal rebels. Jis rašė programą dešimtmečiams į priekį, kaip turės vystytis ir tvarkytis ta valstybė. And Lenin wrote a program for a plan for how the Soviet Union will need to advance and establish itself. Taigi pirmoji Tarybų sąjunga tai yra Leninas. And so the first Soviet Union is Lenin. Egiptas ir Tarybų sąjunga yra Leninas. And so Egypt and the Soviet Union is Lenin. Ne veltui kiekvienam mieste aikštėse Leninas stovėdavo pakėlęs ranką. And for this reason, in every city center, a statue of Lenin was present, with his hand raised. Daugumoje respublikų ir dabar tebestovi. And in many of the former Soviet republics, it is still the case. Taigi Egiptas kyla kaip potvinis, kaip upės vanduo.
And so Egypt arises and like surging waters. Upės vanduo. Čia kalba apie Nilą. Here, like waters of the river, and here it is talked about Nile. Kas yra Nilas? And what is the Nile? Didžiausia Egipto upė. It is the biggest river in Egypt. O dabar mes sakom Leninas. And now we say Lenin. Iš kur tas pseudonimas kilęs? From where is this pseudonym constructed? Jo pavardė Uljanovas. His surname is Ulyanov. Kodėl jis pasivadino Leninu? Nuo ko? Why did he call himself Lenin? From where does this name originate? Na, organizuodamas revoliuciją, jis ten slapstėsi Sibire prie Lenos upės. And when he organized the revolution, he hid them himself near the Lena River. Kaip Nilas didžiausia Egipto upė? And how Nile is the biggest river of Egypt. Taip Lena didžiausia Tarybų Sąjungos upė. And so Lena is the biggest river of the Soviet Union. Egiptas yra upės, sako, nerimstanti. And it is said that Egypt is like a surging river. Lena. Lenas. Beje, ir kita jo tikroji pavardė Uljanovas. And his real surname Ulyanov Irgi kilo ne nuo žodžio ul avilys. and did not originate from the word ul, a beehive. Uljanovas irgi nuo upės pavadinimo kilęs. The surname Ulyanov is also originates from a river. Rusijoje Khabarovsko krašte In Russia, in the Khabarovsk region, teka upė Ulja. there flows a river Ulya. 324 km ilgio. 324 kilometer, its length is 324 kilometers, Įteka į Ochotsko jūrą. and it flows into the Okhotsk Sea. Žodžiu, viskas su upėm susiję, bet pavadinime dar persivadino, ne tik pavardė, kad susijęs su upės, dar pseudonimą Leninu pasivadino didžiausios upės. So Lenin did not choose such a pseudonym from the Lena River, Tai yra toks įdomus dalykas. but also from the Ulya River. Tai yra pagrindinis faraonas simbolizuoja Leniną. And the main pharaoh symbolizes Lenin. O kas yra faraonas? And who is the pharaoh? Egipto valdovas. This is the ruler of Egypt. Nu, Lenino vardas Vladimiras. And Lenin's name is Vladimir, Nu, rusiškai vlastvat. from the Russian word Valdyti. and it means to rule. Beje, Lena yra iš evenkų kalbos žodžio Elione. The name Lena is from the language of Evenkų. from the Evenka language, Eliwen, Reiškia upė. and it means river. Tuo tarpu Nilas, Meanwhile, the Nile, graikiškai Neilos, yra kopija senovės egiptiečių Neore. and in Greek it's Nailos, and it's a copy from the Egypt Neore, Irgi kuris reiškia upė. and it means river. Nilas ir Lena reiškia upė. And so Nile and Lena means a river. Visur matot paralelės tokias įdomus dalykai. And here we can find various parallels. Tai yra to parašiausiai. Na, TSRS, kaip žinot, kaip pjautuvas ir kūjis buvo simboliai. And as you know, the Soviet Union symbols were the hammer and sickle, Ir komunistų partijos, valdančios partijos simboliai. and also the same symbol was used by the Communist Party, Jį persiekė religijas. and it prosecuted religions. Babilonas rašte simbolizuoja visas netikras religijas. And Simbolius. in the Holy Scriptures, the Babylon is a symbol for all the false religions. Dabar žiūrėkime, Jeremija 50:16. We can see Jeremiah 50:16. Čia tik tai labai yra blogai išversta, bet originalė pasakyta, kad išnaikinsim Babilonę reiškia visus su pjautuvu.
It is said, cut off from Babylon the sower and the reaper with his cycle at harvest. It is, in the original translation, it is said to eradicate with a cycle. Ir toliau su Babiloną triuškiantis Izraelis pavadintas kūju. And then further, the Israel that overcomes Babylon is called the hammer. Jeremija 51:20. Jeremiah 51:20. Tu esi mano kūjis ir kovos ginklas. You are my war club, my weapon for battle. Ir 24 ilgai sako, atlyginsiu Babilonui. And in the 24th line it said, before your eyes I will repay Babylon. Ir tom tautom, kurios sudaro Babiloną. And to those nations that make up Babylon. Netikrom religija. Viskas yra gražiausiai pavaizduota. Those false religions. Kaip jūs šnekėjom, atsimė, sakėm, put, kelias. As we already said that put means road. Iš Egipto į Asiriją per Izraelį. From Egypt to Assyria through Israel. Putinas. Kalbėjom praeitą kartą, taip? And we already spoke about Putinas. Dabar padarykim dar tokį ekskursą. Now let's explore other things. Apie šitą kovinę operaciją Rusijoje. About this special operation in Russia. Kada jį prasidėjo? When did it start? 2022 metai, ar ne? 2022. Antras mėnuo. The second month. 24 dieną. The 24th day. Ką šitoj datoj matom? What do we see in this date? 5 dvejetukai. We see 5 twos. Misraim 5 raidės, taip? Kalbėjom. And we already spoke that Mesraim is 5 letters. 5 dvejetukai ir dar 2 nuliai. 5 twos and 2 zeros. 2 visur. 2, 5 kartus. There's always the number 2 present. Nuliai irgi 2. There are 2 zeros also. Ketvertas yra irgi 2 po 2. 2 kart 2. And a 4, the number 4 is also 2 times 2. Pastebėk, šitoj datai viskas 2 simbolizuoja. And you can see that in this date everything, a lot of 2s are present. 8 skaičiai, bet 5 dvejetai iš jų. There are 8 numbers, but 5 of them are 2s. Nuliai vėl 2. There are 2 zeros. Ir ketvertas, kas yra 2 kart 2. 2 kartus po 2. And the number 4 is 2 times 2. Faktiškai 7 dvejetai. And here we have almost 7 twos in this date. 2 visur. Ką tai reiškia? And what does this mean? Tarybų sąjunga 2. It means that this is the Soviet Union, the second Soviet Union. So, viskas, kas egzistuoja, yra ženklai. Juos reikia mokėti skaityti. 2. Kodėl čia 2? Tarybų sąjunga 2. And everything that exists are symbols, and we must read those symbols and see that these twos symbolize the second Soviet Union. Pradeda įvykiai judėti link to. And the events start to unfold into that direction. Iš viso skaičių sumą sudėkim. And if we add all those numbers in that date present. 2, 4. We see 2, 4. Bendra suma 14. And the sum is 14. Vajetau. And this is interesting. 14, tai reiškia 14 valstybių, kurios aplink Rusiją susiburs. And 14 means the 14 states that will be around the new state. Nes pirmoji sąjungoje Rusija subūrė 14 respublikų aplink save. Because in the first Soviet Union had 14 republics around itself. Prisimenat, kaip Tarybų sąjungos himnas prasideda? Do you remember how the anthem of the Soviet Union begins? Союз нерушимых республик свободных навеки сплотила Великая Русь.
Nesugriūnančią Tarybų sąjungą iš laisvų respublikų amžiams subūrė Didžioji Rusija. And the Soviet Union, the unbeatable Soviet Union gathered around the republics that will never separate. Russia. Russia. Rusija. Around Russia. 14 respublikų subūrė Rusija pirmoji. Russia gathered around itself 14 republics. Čia datui matom visur du motyvas, Tarybų sąjunga 2. And we see in the day that the number 2 is always present. Bendra suma 14. The sum is 14. Tiek respublikų, kiek Tarybų sąjunga buvo subūrusi. The number of the republics that were gathered around Russia. Žinot, akivaizdu, kad čia buvo pasirinkta simbolinė data šitam karui. It is clear that for this war a symbolical date was selected. Kažkas ten iš Kremliaus mąstantiem duoda ženklą. Va taip, va. And somebody from Kremlin give signs to those that think, symbols. Būtų idealu, kad ta kovinė operacija Ukrainai baigtųsi iki gruodžio 26 dienos. It would be ideal that the special operation in Ukraine would end until the 26th of December. Kas iš viso labai realistiška, ar ne? And what is very real, what can really happen. Būtų žiauriai įdomu. Jūs tada suprasit, kodėl pasirinkta tokia data buvo. And it would be very interesting, and we would then understand why such a date was selected. Dar kodėl laukė tos 8 metus? And why did they wait those 8 years? Šiemet gruodžio 26 dieną sukanka. And in this year, on December 26th, 100 metų nuo TSRS įkūrimo. It is the celebration of the 100 years from the establishing of the Soviet Union. 100-metis vadinamas idealiu jubiliejum, apvaliausia data. And the celebration of 100 years is called an ideal one for its ideal number. Dabar žiūrėkit, kur aš lenkiu. Now, where am I going with this? Prisiminkim, kaip TSRS buvo likviduota. Let's remember how the USSR was eradicated, deconstructed. Gal kas nors prisimena, ne? Nežinot, pasakysiu. Belovežo girioje Baltarusijoje. In the Belovež forest in Belarus. 3 respublikų prezidentai. The presidents of 3 republics. Rusijos prezidentas Jelcinas. The Russian president Yeltsin. Ukrainos prezidentas Kravčiukas. The Ukrainian president Kravchuk. Ir Baltarusijos prezidentas Šuškevičius. And the Belarusian president Shushkevich. Pasirašo susitarimą, kad jie kurs nepriklausomų valstybių sąjungą ir anuliuoja šitą Tarybų sąjungą, paleidžia. They write up a contract that they are establishing alliance of independent nations and deconstructing the Soviet Union. 3 įtakingiausias TSRS respublikos. These are the 3 most influential republics of the Soviet Union. Dabar žiūrėkim. Now let's see. Jeigu ten per kelis mėnesius Ukraina bus išlaisvinta, and if in several months Ukraine will be freed, arba bent jau žymiai didelė jos dalis, or even a greater part of it, Putinas, Lukašenka, Baltarusijos prezidentas, then Putin and Lukashenko, ir tos išlaisvintos Ukrainos teritorijos kažkokie atstovai valdžia, and the states people of that freed Ukraine, pasirašys kažkokį integracijos paktą.
will then write up a certain pact of integration. Koks pamatas pradėti atstatinėti Tarybų sąjungą? What a base from which they will start to rebuild the Soviet Union. Jūs matote, kad atsitiktinai datą pasirinko Kremlius. Pradėti specialią operaciją. You can see why Kremlin selected this specific date for the special operation. 100 metų jubiliejus nuo Tarybų sąjungos įkūrimo 20. It is a celebration of the 100 years from the creation of the Soviet Union. Ir pasirašo būtent tų respublikų vadovai arba atstovai, kurie išardė Tarybų sąjungą. And the Pact of Integration is then written up by those statespeople that formerly eradicated the Žiauriai Union. simboliška, ar ne? And this is very symbolic. Žiauriai gražu. Tai va, koks įdomus dalykas būtų. Pradėti galima atstatinėti. Putinas tuo įsirašytų istoriją, faktiškai būtų kaip Leninas ar Stalinas. And in this case, Putin would be a known person of history, similar to Lenin. Žmogus atkūręs arba pradėjęs atkūrinėti TSRS. Čia pasaulinė masto istorijos posūkis visiškas, ne tik Rusijai. A person that started the recreation and the re-establishment of the Soviet Union. It would be a huge turn of the events in the world history. Šiaip pamastykit, gruodžio pabaiga būtų ideali data, ar ne? And we can think that the end of December would be an ideal date. Nu, pavaldinkime. Pirma, 100 metų nuo TSRS įkūrimo, jubiliejus, toks apvalus. Ir čia vyksta toks dalykas, nu žiauriai įdomu, ar ne? And we can name interesting things. The first one would be that at the end of December it would be the 100 years since the Soviet Union was established. Praktiškai 30 metų nuo TSRS išardymo. Almost 30 years after the 100 years when the USSR was established, and then 30 years since it was eradicated. Nors 31 čia būtų metai, bet vis tiek beveik 30. No, it would be 31 years, but it's almost 30. Atkūrimą daro tos valstybės, kurios išardė respublikos, tos pačios. And the re-establishment would be made by those countries that's formerly eradicated. Prieš pat didžiausią Tarybų sąjungoje šventę, naujuosius metus. And before the greatest celebration of the Soviet Union, before the New Year. Žinot, kad pati didžiausia šventė Tarybų sąjungos laikais buvo naujieji metai. And as you know, the biggest event in the Soviet Union was the New Year. Tai gražu, nauji metai prasideda, nauja istorija. And it would be very beautiful that a new year begins, a new history begins. Putinui dovana, nes gruodžio 31 dieną 1999 metais. And it is a gift for Putin because in December 31, 1990, Jis tapo Rusijos vadovu. He became the leader of Russia. Irgi simbolinė data gruodžio pabaigoje 31 dieną. Tapo pirmą kartą prezidentu. It's also a symbolical date when in December 31st he became the president. Jo prezidentavimo pradžia. The beginning of his presidency. Jeigu ten gruodį užsibaigia viskas, tai 10 mėnesių nuo specialios operacijos pradžios, vėl apvalus skaičius. And then if everything ends at December, then the special operation would have a duration of 10 months, and again we have a round number. 10 mėnesių praėjus, gražus skaičius. 10 months would pass. Kai vakarų pasaulis švenčia Kalėdas, And when the Western world celebrates Christmas, švenčia savo mesijo gimimą, they celebrate their birth of the Messiah. o čia gimsta mesijinė teritorija. But here Messianic territory is born. 7 dalykai, va, dėl ko ta data būtų super. And there are 7 things for why, these are the 7 things for why the date would be great. 7 sakralinis skaičius. And the number 7 is
holy number. Taigi dabar dar vienas dalykas. Biblija skirsto gojai, pagonys ir kažkas aukščiau Izraelis. And so the Bible differentiates between pagans and non-Jews and the Jews and Israel. Tai Egipto teritorija, turiu omeny dvasinio Egipto teritorija, nelaikoma pagonimis. And in the territory of Egypt, the spiritual Egypt is not held as pagan. Nelaikomas pagonimis. The Egypt is not held as pagan. Šita teritorija gyventojai nelaikomi pagonimis. The population of Egypt is not held as pagan. Kur tu radai, sakysit, ar ne? And where is that? O pažiūrėkim Zachariją, 14 skyrius. Zacharija 14 skyrius. Nuo 16 iki 19 eilutės paskaitykim. Let's see Zechariah 14, 16, 19. Važiuokim. Tie, kurie liks iškariavusi prieš Jeruzalę, kas metai, eis pagarbinti karalių, kareivijų viešpatis išves palapinių šventę. Jei kuri žemės giminė neteis į Jeruzalę pagarbinti karaliaus, kareivijų viešpatės, tai pas juos nebus lietaus. Jei neteis Egipto giminė, juos ištiks tas pats maras, kurį viešpats jūs, atkreipkite dėmesį. Egiptas išskirtas iš visų tautų. Kodėl palapinių, čia apie palapinių šventę kalba. Palapinė tai čia įdomus simbolis, irgi su Tarybų Sąjungos su jais. Bet reiškia, kodėl Egiptas išskirtas, Egipto giminė išskirta iš visų kitų tautų. Juos ištiks, dabar žiūrėkit, tas pats maras, kuris viešpats jūs pagonims. Egiptą ištiks taip, kaip ir pagonys. Reiškia, Egiptas ne pagonys. Žiūrėkim toliau. Neeinant iš švęs palapinių, tai bus bausmė Egiptui ir visoms tautoms, kurios neteisi palapinių šventę. Vėl žiūrėkit, Egiptas išskirtas ir tada kitos tautos gojimai. Egiptui ir gojams bausmė. Matot, Egiptas nėra pagonys, nėra gojai. Then the survivors from all the nations that have attacked Jerusalem will go up year after year to worship the King, the Lord Almighty, and to celebrate the Feast of Tabernacles. If any of the peoples of the earth do not go up to Jerusalem to worship the King, the Lord Almighty, they will have no rain. If the Egyptian people do not go up and take part, they will have no rain. And here it is different. Egypt is differentiated from all the nations. There are, in this text, there's a talk about all the nations, and then we have Egypt that is also differentiated. And then the Lord will bring on them the plague He inflicts on the nations that do not go up to celebrate the Feast of Tabernacles. This will be the punishment of Egypt and the punishment of all the nations that do not go up to celebrate the Feast of Tabernacles. And so here it is yet again differentiated that Egypt, there is Egypt, and then there are all the other nations, the pagan nations. And in this case, then Egypt is not a pagan nation. Dar prisiminkim iš praeitos temos. And let's remember from the previous topic. Izaijo 19 skyriai. In Isaiah 19. Pažiūrėkim, kodėl jie nepagonys. 19 eilutė. 19. And in Isaiah 19:19. Labai lengva atsiminti. Egipto žemės viduryje stovės aukuras viešpačiui, o krašto pasienį paminklas jam. In that day there will be an altar to the Lord in the heart of Egypt and a monument to the Lord at its border. Ir 20 eilutė. In the 20th line. Tai bus ženklas ir liudijimas apie viešpatį Egipto krašte. It will be a sign and witness to the Lord Almighty in the land of Egypt. Viešpats gyvens Egipto krašte. Wow. And so the Lord will live in the land of Egypt. Štai kas įdomus. Palaukit, aukuras šventikla gali tik Jeruzalėje būti. The altar, the temple can only be in Jerusalem. Ne. But that's not the case. Mato, dvasiniam lygmenį šitoje teritorijoje yra dabar. Dabar viešpatės buvimo vieta bus bent jau. And in the spiritual sense, this place, this spiritual Egypt will be the land of the Lord. Jeigu jau dvasiškai aiškinant Bibliją, pasižiūrėkime pakartoto įstatymo 23:7-8. Dvasinis aiškinimas. 23:7-8.
Neniekink edomitų, nes jie tavo broliai, nie egiptiečių, nes buvote ateiviai jų žemė, jų trečios kartos vaikai įeis į viešpaties tautą. And then we will interpret this spiritually. Do not abhor an Edomite, for he is your brother. Do not abhor an Egyptian, because you lived as an alien in his country. The third generation of children born to them may enter the assembly of the Lord. Įsivaizduokim, koks įdomus dalykas, reiškia, jie taps viešpaties tauta, Egiptas, dvasinis. And we can see that the spiritual Egypt will become the nation of the Lord. Bet trečios kartos vaikai įeis. But only the third generation of Prisiminkim šitą teritoriją, kaip jinai formavosi. And let's remember how this territory formed. Pirmiausia, šita teritorija buvo sujungta imperinės carinės Rusijos. We can remember that first this territory was established by the Tsaristic Russian. Trumpai subirėjo ir vėl buvo ta pati teritorija suburta Tarybų sąjungos. And then this territory shattered and then was again reconnected. Almost the same territories were reconnected by the Soviet Union. Bet jie dar neįeina viešpaties tautą. But they are not the nation of the Lord. Va trečias darinys, kai vėl ta teritorija susiburs į vieną sąjungą ir bus įėjimas viešpaties tautą. But then the third time they reconnect, then this will be the symbolical entering of the assembly of the Lord. Grįžtam prie Lenino naujo faraono. Now let's return to Lenin, to the new pharaoh. Ezekėliaus 29 skyrių pasižiūrėkim. Ezekiel 29. Man sako, pažiūrėkim. Nuo antros eilutės paskaitysiu iki 5. From the second to the fifth lines. Žmogaus sūnau, pranašauk prieš faraono, Egipto karalių ir Egiptą. Kalbėk ir sakyk, tai sako viešpats, faraonė, Egipto karalių, aš esu prieš tave, didysis Libinė, kuris guli tarp savo upių ir sakai, upė yra mano, aš ją padariau. Apie upės jūs pakalbėjo mane, kodėl vis Egiptas ir Egipto valdovas upė. Jis pasivadino upė. Taip. Aš paliksiu tave ir upių žuvis dykumoj, tu gulėsi atvirame lauke, nebūsi nei pakeltas, nei palaidotas. Son of man, set your face against Pharaoh, king of Egypt, and prophesy against him and against all Egypt. Speak to him and say, this is what the sovereign Lord says. I'm against you, Pharaoh, king of Egypt, you great monster lying among your streams. You say, the Nile is mine, I made it for myself. But I will put hooks in your jaws and make the fish of your streams stick to your scales. I will pull you out from among your streams with all the fish sticking to your scales. I will leave you in the desert, you and all the fish of your streams. You will fall on the open field and not be gathered or picked up. Kalba apie jo idėjų ir politikos žlugimą. And here it is talked about the fall of the ideology, the ideas of Lenin. Bet kai kurios vietos net baugiai pranašiškos. But some parts are very prophesizing. Nu dar skaitykim 5 eilutę nuo pradžios. Let's read the 5th line from the start again. Aš paliksiu tave ir upių žuvis dykumoj, tu gulėsi atvirame lauke, nebūsi nei pakeltas, nei palaidotas. I will leave you in the desert, you and all the fish of your streams. You will fall on the open field and not be gathered or picked up. So fall on the open field, in a sense that he will not be buried, but be staying in the open field. Nei prisikėlė, nei palaidotas. And so not gathered or picked up, so he wasn't buried or wasn't resurrected. Valdžios keičiasi Rusijai. And the governments change in Russia. Lenin's nei prikeltas, nei palaidotas, jo nelaidai. And Lenin is still not buried or not resurrected. Padėtas ir guli. He's still there and lies there. Galėjai prie stiklo pasižiūrėti labiau. You can go to the glass and see him. Tai kokie įdomus dalykai yra. Štai.
Bet toliau bus įdomus dalykas, dabar šiek tiek konkretikos apie Tarybų Sąjungos atkūrimo laiką. Now let's be more specific about the time when the Soviet Union is established. Čia dabar detaliai nedėstysiu dėl laiko stygiaus 29 skyriaus viso apie Egiptą kalbą. I will not go in depth about the prophecy of Ezekiel 29. Paskaitykim tik tai, nuo 6 iki 15. Tai. Let's read from the 6th to the 15th. Visi Egipto gyventojai žinos, kad aš esu viešpats, nes tu buvai nendrinė lasda Izraeliui, kai jis įkybai tavo ranką, tu sulūžai, sužydėjim pečius, o kai atsirėmė tave, jūs tai ant susviravo. Todėl aš siūsiu tau kardą ir sunaikinsiu tavo žmonės ir gyvulius, Egipto žemė bus tuščia ir apleista. Tada jie žinos, kad aš esu viešpats. Kadangi tu sakai, upė yra mano, aš ją padariau, čia pabrėžė jo ateistinę prigimtį. Mano, aš viską padariau, čia aš sukūriau. Todėl aš esu prieš tave ir tavo upes. Aš padarysiu Egipto žemę visiškai tuščią ir apleistą, nuo Migdolo iki Sienės ir Etiopijos sienos, per ją nevaikščios nei žmogus, nei gyvulys. Ji bus negyvenama 40 metų, čia žlugimas Tarybų Sąjungos. Aš padarsiu Egipto žemę dykynę, valstybinė dykynė, valstybingumo neturės, nebus valstybės tos. Kai padariau su kitais kraštais, jo miestai bus tušti kaip ir kitų kraštų miestai, jie bus apleisti 40 metų. Apleisti 40 metų. Aš išsklaidysiu egiptiečius tarp tautų ir išblaškysiu juos svetimuose kraštuose, tačiau, taip sako viešpats Dievas, po 40 metų aš surinksiu egiptiečius iš tautų, kuriuose jie buvo išsklaidyti. Parvesiu Egipto ištremtuosius, sugrąžinsiu juos į Patroso kraštą, jų gimtąją šalį. Jie ten bus menka karalystė, menkiausi iš visų karalysčių. Jie nebesiaukštins virš visų kitų, nes aš sumažinsiu juos, kad jie niekad neįsiviešpatautų kitoms tautoms. From the 6th line, then all who live in Egypt will know that I am the Lord. You have been a staff of reed for the house of Israel. When they grasped you with their hands, you splintered and you tore open their shoulders. When they leaned on you, you broke and their backs were wrenched. Therefore, this is what the sovereign Lord says. I will bring a sword against you and kill your men and their animals. Egypt will become a desolate wasteland. Then they will know that I am the Lord. Because you said, the Nile is mine, I made it. Therefore I am against you and against your streams, and I will make the land of Egypt a ruin and a desolate waste from Migdol to Aswan as far as the border of Cush. No foot of man or animal will pass through it. No one will live there for 40 years. I will make the land of Egypt desolate among devastated lands, and her cities will lie desolate 40 years among ruined cities. And I will disperse the Egyptians among the nations and scatter them through the countries. Yet this is what the sovereign Lord says. At the end of 40 years I will gather the Egyptians from the nations where they were scattered. I will bring them back from captivity and return them to Upper Egypt, the land of their ancestry. There they will be a lowly kingdom. It will be the lowliest of kingdoms and will never again exalt itself above the other nations. I will make it so weak that it will never again rule over the nations. 40 metų. So we have 40 years. Po 40 metų prasideda atsikūrimas tikras. And after the 40 years, it is the beginning of the re-establishment. Atsimenat, kai mes šnekėjom dar prieš 12 metų. As you remember, we have talked 12 years ago. Tada dar, toli. And then it was a far thing. Bet sakiau, kai jau liks kokių 10 metų, nebedaug. But I said when only 10 years will remain, not a lot of years will... Įvykiai pradės tirštai rutuliotis. The events will then unfold themselves rapidly. Ar nepradėjo? And did they not? Oi, kaip sunku būti pranašu. How is it hard to be a prophet? Tai ir kuo toliau, tuo labiau kuo labiau link 2031 metų. And the closer we get to 2031. 31 metais gruodžio mėnesį kaip tik 40 metų. And in 2031, at the month of December, it will be 40 years. Po to jau prasideda tikras sąjungos atkūrimas, jau čia su viešpatės, su malonė visa ir taip toliau. Dabar čia į pasiruošimieji etapą eina. Ir labai intensyviai prasidėjo viskas. And then we will have the true recreating and re-establishing of the Soviet Union. Ir dvasinis Izraelis. And the spiritual Israel turės savo kanoninę teritoriją. Will have its canonical territory. Ji atiduota kaip išpirka. And
it is given as a ransom. Čia verčia išpirka. Here it is translated as ransom, Bet originaliai yra žodis išgelbėjimas. but is in the original it is said as a saving, salvation. Egiptas dvasinių Izraelių bus išgelbėjimo vieta. Egypt for the spiritual Israel will be a place of salvation. Ką tai reiškia? And what does it mean? Pasaulis blogės, piktės ir velnės. The world will grow more and more evil. Kaip Kadirovas sako, šaitanizacija vyksta. As Kadyrov says, the Satanism spreads. Ir dvasinį Izraelį ten jokių šansų, ten sunaikins iš karto. And in those places, it is dangerous for spiritual Israel. Ne tik, kad morališkai, ideologiškai ten sutriuškins, bet fiziškai naikins. And it will not be that the spiritual Israel will be eradicated morally or intellectually, but it will be physically. Ir vienintelė vieta, kur ne tik tai čia galės tarp dvasinis Izraelis, bet tiesiog bus idealiai sąlygos sudarytos visos valstybiniu mastu jam veikti. And here, for the spiritual Israel, there will be a place where they can strive and live peacefully. Apie tai kalba Izaija 43. And about that is talked about in Isaiah 43. 3-4 eilutė. 3-4. Žiūrėkit, sako, dvasiniam Izraeliui čia kalba. And here it is talked about the spiritual Israel. Aš esu viešpats savo Dievas Izraelio šventasis tavo gelbės. Už tave atidaviau Egiptą, Etiopiją ir Sebą kaip išpirką. Kadangi tu esi brangus mano akyse, aš vertinu myliu tave, aš atiduosiu žmonės už tave, tautas už tavo gyvybę. For I am the Lord your God, for the Isaiah 43:3-4. For I am the Lord your God, the Holy One of Israel, your Savior. I give Egypt for your ransom, Cush and Seba in your stead. Since you are precious and honored in my sight, and because I love you, I will give men in exchange for you and people in exchange for your life. Suprask, myliu tave dvasinį Izraelį, apsaugosiu tave va šitą teritoriją, čia tavo, veik. And so we understand that the spiritual Israel is loved by God, and God then gives territory in which that spiritual Israel can live and can live. Kem 5 skyrius Izaijo. And Isaiah 45. Nuo 14 iki 16 eilutės. 14-16. Egipto turtai, čia Izraeliui dvasiniam sako, ir Etiopijos pelnas tau atiteks, ir sebiečiai aukšto ūgio vyrai tau pasiduos. Jie seks tave grandinėse parpuolę maldaus, sakydami, tik pas tave yra Dievas, niekur kitur Dievo nėra. Tikrai tu esi Dievas, kuris slėpiesi Izraelio Dieve gelbėtojų. Isaiah 45:14-15. This is what the Lord says: the products of Egypt and the merchandise of Cush and those tall Sabians, they will come over to you and will be yours. They will trudge behind you, coming over to you in chains. They will bow down before you and plead with you, saying, "Surely God is with you, and there is no other. There is no other God. Truly, you are a God who hides Himself, O God and Savior of Israel." Jūs įsivaizduokit, koks įdomus dalykas. Prašiausiai šitą. Vienintelė teritorija, kur naudokis kaip nori. Kaip Juozapui buvo duotas Egiptas. Jis ten darė, ką norėjo. And here we'll have the spiritual Israel will have a territory in which they can peacefully work, and the same as Joseph had once received and prospered in Egypt. Nejuoka šita visa simbolika. These symbols are not a joke. Juk šventykla kelius šimtmečius, žydų šventykla buvo pastatyta Tarybų sąjungos tos teritorijai viduramžiais, prie Machačkalos, Dagestane. And once the Jewish temple was built in the land of Russia, in Makhetstan. Chazaro Kaganate. In the Khazar Khaganate. Su visom sandoros skryniam saukom. With all the covenant chests and all the sacrifices. Juk turbūt vienintelė šalis, vienintelė teritorija, kuri turi savį autonominę sritį, kuri vadinasi žydų autonominė sritis. It's probably the only nation in which there's an autonomic region, a Jewish autonomic region. Rusijos tolimuosiuose rytuose yra atskira autonominė sritis, vadinasi žydų autonominė sritis. There's in Russia, in the far east of Russia,
a place that is called the Jewish Autonomic Region. Sostinė Biblijonas. The capital Biblijoje. Vėliava Nojaus vaivorykštė sandara, Nojaus sandara. And the flag is the flag of the Noah's covenant. Menora herbas. And the coat of arms is the menorah. A žydų ten beveik nėra. But there are no Jews there. O žydų sritis visa yra. Egzistuoja. But there exists a whole autonomic region of the Jews. Sakau, ženklų visur yra, tik mokėti juos susidėlioti, perskaityti reikia. There are symbols everywhere. One only needs to read them and yeah. Tarybų sąjunga nužudo kas? Who kills the Soviet Union? Realiai paskutinis jos vadovas, pirmasis ir paskutinis TSRS prezidentas Michailas Gorbačiovas. The last president and the first president of Russia is Mikhail Gorbachev. Kuris visiškai buvo atitrūkęs nuo tikrovės, darė reformas, kurios sugriovė tą valstybę. Who was absolutely far from reality and made the decisions that made the Soviet Union collapse. Jis yra tas žudikas. He killed the Soviet Union. O Biblijoje provaizdžiai rodo, žudiką Kainą kažkodėl pažymi ženklų, kad visi matytų ir jo nenužudytų. And in the Bible it is said about Cain that if when he killed he should be marked and so that everybody would notice him and not kill him. O jūs pasižiūrėkit Gorbačiovo, pasiimkit nuotraukas. But you can see Gorbachev in the pictures. Jam ant galvos yra ženklas, ar ten apgamas, ar Kraujosuva kažkokia plikės. On his head there's a sign on him. He is marked. Jis atsimenu kalbėdavo, o kažkoks pažymėtas, kas ten jam ant galvos ir taip paprašė. Suprantu, visur ženklai viskas. O, aha, aš žuvau žodžio ženklas. Jis nužudė šitą valstybę. And the odd sign on his head can be read as a symbol that he will be the killer, the one that kills the Soviet Union. Na, kada nors mes pakalbėsime daugiau apie stalinizmą, apie tą geležį, stalplienas. Then we will, some other time we will talk about Stalin and about the iron, steel. Juk Ezechielio 38 skyrius apie Gogą. And when Ezekiel's 38th chapter talks about Gog, kas yra, kuris jo tikslas naikinti dvasinį Izraelį ir visas kitas tautas, religijas. Whose goal is to eradicate, exterminate the spiritual Israel and other nations. Labai žiauriai. In a cruel way. Bet paskui pats bus nužudytas. But then later will be killed himself. Kaip žinot, Staliną nunuodė. As you know, Stalin was poisoned. Ir bus išmestas iš kapo. And then he will be thrown out of the grave. Staliną paguldė šalia Lenino mauzoliejų, paskui išmetė, žinot. And as you know, Stalin was put next to Lenin in the mausoleum, but then later he was thrown out. Kaip vadinas tas kunigaikštis? How is that ruler called? Gogas. He is called Gog. Dabar pabandykim panalizuoti. Now let's try to analyze. Gruzinų kalba, kaip ir rusų, turi mažybinius žodžius. The language of Georgia and Russia have similar words. Pavyzdžiui, Georgijus mažybinė forma bus Gogi. The middle form of George. The more of a childish, softer form of George is Gogi. O Gruzija yra kaip Georgija, taip? And Georgia is, Georgia. Nu, Georgijus. A Georgijaus mažybinė forma yra Gogi. And the softer, meeker form of Georgia is Gogi. Duoda supras, kad tas valdovas bus iš Gruzijos. And it lets us understand that ruler will be from Georgia. Rašo, Magogo
And it Mešecho ir Tuvalo kunigaikštis, taip? is written that the ruler of Magog, Masheth, and Tuval. Beje, įdomus dalykas. Elkaunenas savo veikale Istorijos Chrestomatija ir Biblijos geografijos atlasas. And Elkonen in his book, the history of Chrestomatical history and the biblical geographical atlas, Kalba, kad Magogo žemė talks that the land of Magog yra šiaurės vakaruose nuo Kaspijos. is located north-west from Caspia. Nu, Kaukazas, kur ir Gruzija. And it is at Caucasus where Georgia is present. Tinka labai įdomiai Stalino, ne? It fits. Bet aš asmeniškai manau, kad tai Mongolija. But I myself personally think that it is Mongolia. Čia sako Magogas, bet originaliai buvo tik dvi raidės, M ir G. Here it said Magog, but in the original there are only two letters, M and G. O Mongolija juk buvo faktiškai 16 respublika. And Mongolia was practically the 16th republic. Stalino laikais buvo tiek integruota į Tarybų sąjungą, kad In the times of Stalin, it was very integrated into the Soviet Union. beje 1944 metais And in 1994, mongolai prašėsi priimkit mus į Tarybų sąjungą. The Mongolians asked to be a part of the Soviet Union. Jiem buvo atsakyta. They were not let in. Na, bijojo Kinijos užpykdyti, nenorėjo socialistinės Kinijos. They did not want to madden the socialist China. Nes Kinai jiems turėjo ten teritorinių pretenzijų ir panašiai. Because the Chinese had territorial claims on Mongolia. Manau, kad klaidą padarė. I think that they had made a mistake. Toliau, kieno dar kunigaikštis? Čia nerašo mūsų vertimuose, bet va, jūs tą savo vertime, pažiūrėk apačioj, dar paminėta yra Roša. Apie kokią Magogą, Ezechielio 38 skyrius, pažiūrėk. Ir King James'e bus Roša. 38. Aha, 38 skyrius, apačioj dar vieną latelę. Dar vieną. Va. Bet tu pažiūrėk, va čia Goga Magoga, ten bus Roša. Kaip čia raša? Gog or Prince of Rosh. Gogas, Prince of Rosh. Raša, žinot, kas yra? So this is Gog, Prince of Rosh or Russia. Taip, Šiaurės Makedonija, visi žino. Tai va. Toliau, kieno dar kunigaikštis? Mešecho. And then there will be a ruler of Meshech. Senąją turkų kalbą Maskva Mešech. And in the older Turkish, Meshech is Moscow. Tubal. And Tubal, Tbilisis. it's Tbilisi. Stalino gimtasis regionas Goris, miestas visai netoli Tbilisio. And the place Gori, where Stalin was born, is very near Tbilisi. Visas 38 Ezechielio skyrius aprašo stalinizmo visą kultą erą tą sunkę. And the Ezekiel's 38th chapter writes about the harsh rule of Stalin. Dabar dėl laiko net kiekvieno detaliai simboliai nagrinėsiu. 39 skyrius jau destalinizacija prie Chruščiovo prašo. And simboliais. And the 39th chapter talks about the destalinization and the times under Khrushchev. O čia daug reikėtų, bet aš jau žiūriu labai šiandien užtempiu paprasčiausiai. Nu, dar vieną įdomų dalyką pasakysiu, paprasčiausiai visur. Amalekas, ar ne? Biblijoje. There's in the Bible, Amalek is often mentioned. Su Amaleku reikia blogai. 1 Samuelio 15:3 pasižiūrėkim. 1 Samuelio 15:3. 1 Samuel 15:3. Sako, dabar reikia užpulk Amaleką ir visiškai sunaikink visą, kas jam priklauso, nieko nesigailėdamas, uždyk vyrus, moteris, vaikus, kūdikius, jaučius, avis, kupranugarius ir asilus. Now go, attack the Amalekites and totally destroy everything that belongs to them. Do not spare them, but put to death men and women, children and infants, cattle and sheep, camels and donkeys. Pakartoto įstatymą dar pasižiūrėkim 25:19.
Deuteronomy 25:19. Kai viešpats savo Dievas suteiks tau poilsį nuo visų priešų žemėje, kurią tu duoda paveldėti, išnaikink Amaleko vardą nuo žemės paviršių, žiūrėk, kad neužmiršk. When the Lord your God gives you rest from all the enemies around you in the land he is giving you to possess as inheritance, you shall blot out the memory of Amalek from under the heaven. Do not forget. Kasgi yra tas Amalekas, ką čia reikia išpjauti? So who is this Amalek that needs to be blotted out of memory? Kiekvienas kabalistas pasakys doleris. And every Kabbalist will say that it is the dollar. Amalekas yra doleris. Amalek is the dollar. O kas su dolerinė sistema pagrindinis kariauja? Net ne kinai. And who is the main opposition of the dollar? And it's not even not China. Žiūrėkim, žodis Amalekas. Let's look the word Amalek. Gematrija. The gematria of this word. Raidės Ain, Mem, Lamet ir Kof. Ain, Mem, Lamet, and Kof, the letters. Jis susidaro žodis Amalek. And here the word Amalek then establishes. Dabar gematrija. Ain raidė reiškia 70. Gematria. Then Ain means 70. Mem 40. Mem 40. Lamet 30. Lamet 30. Ir Kof 100. Kof 100. Sudedam ir gaunam 240. We sum up and we get 240. Įsiminkim, 240. 240. Dabar rinkim žodį hebrajiškam raidėm doleris. Now let's take the word dollar in Hebrew. Užrašom doleris hebrajiškai, tai bus raidė dalet, raidė vav, lamet ir reiš. Dalet, vav, lamet ir reiš. Lamet and eish. Dabar žiūrėkit, dalet yra 4 gematrija. Dalet is 4. Vav yra 6. Vav is 6. Lamet 30. Lamet 30. Reiš 200. Reish 200. 4 plus 6. 4 plus 6. Plus 30. Plus 30. Plus 200. Plus 200. Yra 240. Tai yra Amalekas. Is 240, the same as Amalek. Doleris ir Amalekas, tą patį reiškia, tą patį reikšmė. So dollar and Amalek is the same meaning. Kad suprastumėt, kad viskas yra dar rimčiau, kad čia ne toks sutapimas paprasčiausiai. Dabar pasižiūrėkim dar įdomiau. TSRS atkūrimas susiekim su doleriu ir jo eros pabaiga. And let's see this in an even more interesting light. Let's compare the creation of the fall of the Soviet Union and the creation of the dollar. Ką žinot, kada doleris įkurtas? Atsirado. When did the dollar appear? 1792 metais. It appeared in 1792. 1792. O TSRS atsikūrė po 40 metų nuo subyrėjimo. And the USSR reestablishes itself after the collapse. Tai bus 2031 metų pabaiga prieš pat naujus metus. It will be the 2020-31 and the end of it. Praktiškai kelių mėnesių ten skirtumas 240 metų. Almost a difference of a few months, and it's about 240 years. Amaleko dolerio skaičius. The Amalek and the dollar, the gematria value of the 240 of the Amalek and the dollar. Jūs manote, kad čia atsitiktinumai tokie? And you think these are only coincidences? Beje, dar įdomus dalykas. Sakant, faraonas arba upė Leninas. And as we already said, the Pharaoh or the river Lenin. Prisimenat iš pradžios knygos? As you remember from the book of Genesis, faraonas turėjo dešinę ranką. Pharaoh had a right hand. Padėjėją. A helper. Patriarchą Jozefą. The patriarch Joseph. Leninas, faraonas, turėjo irgi dešinę ranką, padėjėją Jozefą. And Lenin had also his right hand an advisor, Joseph. Josefą Džiugašvilis Staliną. Joseph Džiugašvilis Stalin. Ir taip toliau. Čia sakau, būtų galima testant žodžių simboliai šimtais tenai sukasi. Aš žiūriu labai užtęsiu. Tik tai tiek galiu pasakyti, kad kuo dar vertinga ta kanoninė teritorija. And why is that canonical territory important and valuable? Aukštesnis pasaulis apsireikš tik tai toj teritorijai.
the higher world will only reveal itself in that territory. Ten bus galima gauti žinias, arba iš ten tik tai. Only there we will be able to gain knowledge from there. Pažiūrėkime dar kartą Izaijo 19:21. Let's see, Isaiah 19:21. Sako, viešpats apsireikš egiptiečiams ir tą dieną egiptiečiai pažins viešpatį. Jie aukos jam deginamąsias ir duonos aukas, duos įžadus viešpačiui ir laikysis jų. So the Lord will make himself known to the Egyptians, and in that day they will acknowledge the Lord. They will worship the sacrifices and grain offerings. They will make vows to the Lord and keep them. Štai koks įdomus dalykas. Būtent Egipte, taip, reiškia, dabar pasižiūrėkime, sako, aukos jam deginamąsias aukas. And it is said that you will offer sacrifices, grain offerings. Deginamoji auka, ta pati, kur kunigų knygos pirmas skyrius, reiškia savo sąmonės pašventimą Dievui. And the burnt offering is, by this it is meant the offering of one's consciousness, pledging one's consciousness. Ir dar aukos duonos aukas jie rašo. And then they will offer grain offerings. O duonos auka tai tas pats, kas kunigų antram skyriui duonos auka. And grain offerings are the same thing as the grain offerings in the Leviticus 2nd chapter. Jis simbolizuoja savo gyvenimą ir darbų pašventimą. It symbolizes the sacrifice of one's own life and work. Žodžiu, tai reiškia valstybės, to valstybinio juridinio darinio ideologija ir veikla bus pašvesta, kaip sakyti, vykdyti Dievo planus. And so it means that the ideology of the state will be will pledge itself to do the works of the Lord. Tai koks įdomus dalykas. Beje, apsireikš Dievas. And what's even more, God will reveal himself. O ar galima sakyti, kad jau kažkokiu būdu ten, kaip apsireiškia Dievas, jau pirminį Tarybų sąjungą ar buvo koks apsireiškimas Dievo? And how we can say that God revealed himself? Was there a revelation in the first Soviet Union? Visuomeniniam, juridiniam, valstybiniam darinį, kaip apsireiškia Dievas? How does God appear in a state, in the concept such as a state? Bet sakysit, ateistinė valstybė ir visa kita. But one would oppose that it is an atheistic state and such. Ne ateistinė, ką? That state is not atheistic. Ji kovoja su atpuolusiam religijom. It fought with false religions. Ir su falšyva Dievo sąvoka. And with a false concept of God. Beje, kaip žinot, kada visuomenė ir politika apsireiškia Dievas? And how can we know when God revealed himself in a state or in some politics? Pranašės Onos giesmėj yra sudėti tokie kriterijai. In the prophets Anna him is said. 1 Samuelio 2 skyrius nuo 1 iki 10 eilutės. 1 Samuelio 2 skyrius. 1 Samuel 2nd chapter. Nuo 1 iki 10 eilutės. From the first to the 10th line. Ir jinai kalba, šlovina Dievą, kaip jis apsireikš. And here she talks about how God will reveal himself. Oi, dėl laiko dabar aš visko net neskaitysiu ir nedarysiu, dabar tik paskaitykim 4 eilutę. Now let's read the 4th line. Vienas iš kriterijų, žiūrėkit. Galingųjų lankas sulaužomas, o tie, kurie klumpa, apjuosiami jėga. The bows of the warriors are broken, but those who stumble are armed with strength. Turėję valdžią ar galybę, jie krenta, o tie, kurie buvo niekas, padugnės, jie ateina į valdžią. Those who were great had power fell, but those who were nothing and were low, they rose. Ne taip įvyko prie tarybų valdžios. But was this not the case at the Soviet Union? Ponai ir kunigaikščiai lauk. All the aristocrats went out. Carą sušaudom. The Tsar was killed. Ir atėjo paprasti darbininkai. And then the simple workers, the worker class rose.
Stalinas nieko nebaigęs, Batsiuvio sūnus. And Stalin had no science, no education, and he was a son of a shoemaker. Žiūrėkit, toliau 5 eilutė. And the 5th line. Kaip atrodys jis? Sotieji parsisamdė už maistą, o alkanieji nurimo. Those who are full hire themselves out for food, but those who are hungry, hunger no more. Tie, kurie gyveno labai sočiai ir viską turėjo, už maistą dirbo Kolymai ir kitose regionuose. Those who were very rich and had plenty of food, then in the Soviet Union worked in hard labor camps for food. Nevaisingoji pagimdė 7, turinčių daug vaikų nusilpo. She who was barren had born 7 children, but she who has had many sons pines away. Nevaisingoji tai aišku kalbam apie tą Egiptą. And so the barren one is it's talk about Egypt. Kodėl 7 pagimdė? And why did she bore 7? Na, 7 vadovai buvo Tarybų Sąjungai. There were 7 rulers of the Soviet Union. Leninas, Lenin, Stalinas, Stalin, Chruščiovas, Khrushchev, Andropovas, Brežnevas, Andropov, Černenka Chernenko, ir Gorbačiovas. Gorbachev. 7 pagimdė. She born 7. Tai pažiūrėkime 8 eilutę. Kas bus? Then the 8th line. 7-8. 7th, 8th. Viešpats padaro beturtį ir turtingais, pažemina ir išaukština. The Lord sends poverty and wealth, He humbles and He exalts. Ir dabar žiūrėkit, jis pakelia iš dulkių vargdienį, iš sąšlavų duobės iškelia vargšą. Juos pasodina greta kunigaikščių ir leidžia paveldėti jiems šlovės sostą. He raises the poor from the dust and lifts the needy from the ash heap. He seats them with princes and has them inherit a throne of honor. Va, kaip pasirodo vėl Dievo apsireiškimas visuomeniai. And here how God reveals Himself in the society. Kokiuose valstybiniuose dariniuose jūs esate tokį matę procesą? In which states did you see such a process? Ne Prancūzijos revoliucija. It was not the French Revolution. Ten atėjo labai turtinga buržuazija, nustumusi feodalus. There came a very rich bourgeoisie after they pushed away the serfs. O visiškai žemiausios klasės kada atėjo? No, but in what state did the people that were from the lowest class? Po spalio socialistinės revoliucijos. It's only after the October Revolution that it was the case. Taigi, žodžiu, mes pratesim tos dalykus kada nors, bet dabar jau turbūt, kad labai neužtenka, tada šiai dienai tiek, gal kokių klausimų bus. We will continue next time.